kokia karšta ir nudegina mano visą liežuvį. Žuvių problemos. O šitie du mažieji turėjo savo problemų. Labą dieną, sveiki atvykę į mūsų išpažinties vlogą. Vakarėje jau pabiškį gal vodai nesu gels. Vakarėje. Žodžiu, tai nenorėjom labai tempt. Ir dar kiek likę tokių šviežių įspūdžių, tai pasidalint savo istoriją ir prieš istoriją. Šiaip, kas manęs klausinėjo po Plungės etapo, kaip sekėsi, tai... Mūsų abiejų. Nu, aš čia. Susireikšmė, biškai. Tai bent jau man asmeniškai, tai pats ralis netaip įsiminė, kaip pasiruošimas jam. Tai, nu, buvo, nežinau, čia visiškas rock'n'rollas. Atsimins visą gyvenimą. Pats ralis gal nelabai, bet pasiruošimas tai wow. Šiaip Holivudo filmo gero, ja, tragiko medijos. Reikia sukt kaip koks Valujavičius filmą, nu, į Forum Cinemas. Tai žodžiu, tai paskutinės dvi savaitės iki ralio buvo mėgota per parą po porą trejetą valandų. Tai standartiškai garažė iki 3-4 nakties, kelias valandas pamiegam, atidirbam visą darbo dieną, toliau į garažą. Tai viskas kaip ir būtų ok, viskas vyko pagal planą daugmaž iki ketvirtadienio. Jo, ketvirtadienį, man atrodo, tu gavai laisvą dieną, buvo liepta tau pailsėti. Jo, tai pailsėjau, pamėgojau normaliai. Bet ir gerai, žiūrėk, nes prireikė tikrai tik valandų. Ir tada ketvirtadienį vakare, nuvykus į garažą, jau pasimatė, kad čia bus užtrukta ilgiau, nors širdim visą tikėjau, kad viskas bus tikrai gerai ir... Iki kokių 12 pirmos viską išsilaižom ir... Arbatos ir namo. Ir penktadienį, kaip ir buvo planuota, iš pat pradžių į administracinį ir techninę, vakare į Plungę. Jo, aš buvau užregistravęs mus penktadienį 18 valandą administracinę, techninę 20 valandą. Optimistiškai dar po techninės nuvažiuojam, po vakarinę, išsimiegam kaip normalų žmonės. Ne. Jo, tai kas matėt mano story, daryta iš Karoliniškių prie Maksimos, 9 ryto, tai nuo pat ketvirtadienio vakaro iki 9 ryto buvo praleista garaže. Tada jau buvo pradėję mušt visi šitie dačikai, skaitikliai ir automatai, saugikliai. Tai buvo priimtas sprendimas, kad aš varau pamiegoti kelias valandas. Ir, o tuo metu vis dar mūsų mechanikai darė dalykus. Tai... Tik atsikėlus, pamėgojus ten, nu, po pietų atsikėliau, žodžiu, ir pamačiau čia te reikalus. Buvo planas toks, kad penktadienį, 8, 10 tam tarpe, Jessica važiuoja savo eigą į suvedimą. Tai planas buvo įgyvendintas. Ryto, čia ryto. Taip, ryto. Planas buvo įvykdytas. Žemas startas. Tai planas buvo įvykdytas, suvedimas padarytas ir atsikėlus pamačiau video, kurio tikrai nesitikėjau, kad kažkur Pašilaičiuose, važiuojant jau iš suvedimo į garažą, Jessica tiesiog, nu kaip čia, sustojo. Primirė. Primirė, jo, mūsų ištikimiausi fanai, Sandra ir Justas Tamašauskai, siuntė video, sako, vyrai, yra problemų. Jo, tai vat pasaulis mažas, tai kaip tik tuo metu pro šalį ėjo Sandra, Justas ir Kajus, ne? Jo, iš darželio. Visa ta Mašauskų šeimyną ir matė mūsų tą mini dramą. Tai mūsų mechanikai su Justu bandė ten vietoj spręst problemas, tai buvo priimtas preliminarus planas, kad yra nusprogęs veleno daviklis. Padėties daviklis. Jo, tai žodžiu, ant šlipso pravažiavo Jessica namo į garažą. Ir tada ten sekė visų pajėgų sukelimas ant ausų ir buvo atsivežtas 3-4 skirtingos šitos diagnostikos įrangos, kad galėtumėm diagnozuoti kame problemą. Tai tuo tarpu viskas toliau vyko, mes turėjom dar išsispręsti ventiliatoriaus problemą, nes kažkodėl nustojo veikti nuo mygtuko, tai buvo ten šiek tiek problemų su laidais. Gavom dar pastabų dėl lankų apsaugų. Jo, apsaugas reikėjo iki galo užsidėti. Jo. Lipdukus klijavo Laurinas su mūsų fotografu Armandu. Tai ir variklio neužvedimo problemą mes sprendėm iki kokios gal 12 valandos nakties.
čia iš penktadienio į šeštadienį, kai jau atkėlėm viską, kai jau nusprendėm, kad penktadienį vakare nevažiuojam į Plungę. Labai ačiū organizatoriam, kurie puikiai suprato mūsų situaciją ir perkelė draugiškai mums tai, laiką. Žodžiu, ir va, finalizuojant šitą trumpą istoriją, tai vienu metu visiems tylint ir galvojant, ar išvažiuosim, ar neišvažiuosim, ar užsikurs, ar neužsikurs, vienas iš mechanikų, mūsų draugų, ne vienas team, tokia sparnuota frazė pasakė. Sako, o kai kūrėm prieš mėnesį motorą, kiek benzo įpylėm į baką? Garaže buvo du kanistrai. 20 litrų pilnas ir, sakykime, į galą kokie 5 litriukai. Aš kažkaip nusprendžiau, kad pirmam kartui užvedimui nu, tų 5 litrų per akis. Tai, ką čia minutę paburzgit? Žodžiu, tai vat supilta buvo, niekam nepasakyta kiek. Ir vat, ir tokio ilgioje vietoje 3-4 valandas išmestas. Čia su tuo pačiu užvedimo benzu buvo išvažiuota į suvedimą. Ja, tai ir mūsų mechanikas galvoja, bliam, bet čia nuo Karoliniškio iki Pašilaičių, kiek čia 10 km, 20 litrų surija, nesąmonė. Tai žodžiu, užpylėm pilną kanistrą, 20 litrų, brum, užsikūrė viskas. Ir tada jau turėjom dar vieną misiją su rankiniu, kadangi, vat, kaip tam pačiam story minėjau, kad turėjom bėdą, kad pats rankinis veikia gerai. Galas užsirakina, atsileidžia, viskas ok. Bet kai paspaudi kojinį stabdį, galiniai ratai užsispaudžia, atleidus stabdį neatsileidžia. Tai žodžiu, užsikerta ratai. Tai ačiū Tomui iš Dalautos. Čia. Mūsų partneriai, remėjai, draugai. 8 vakaro penktadienį jisai iš vėl nežino kur suorganizavo visiškai naują kito modelio rankinį. Mes jį įsidėjom ir viskas buvo oga. O problema buvo tokia, kad matyt gal gamintojo brokas kažkoks toks vienkartinis, kad pačio rankinio tas vadinamas štokas, kuris įeina į cilindriuką, eina kreivai, šiek tiek kampu ir, žodžiu, gaunasi tokia nesąmonė. Tai va, tai naują įsidėjom rankinį, padą, persidarėm šiek tiek, kad tiktų tvirtinimai ir viskas. Buvom ready to go. Reikėjo įsidėti atsarginį ratą, vaistinėlę, nu, žodžiu, tos visus dalykus, kurie priklauso. Ar tau diržus reikėjo galą pasidaryti? Jo, diržai. Nu, tai, žodžiu, tai mes startavom į mūsų nakvynės vietą, į Telšius. Kada apie antrą nakties, ne? Jo, vienu metu, kai jau pradėjom krautis daiktus, mūsų mechanikai sakė, aš nenoriu pažiūrėti laikrodis, kai aš jau pažiūrėjau. Yep. Tai mes pradėjom krautis pirmą, po pirmos buvo. Ir supratom, kiek dar daug kelio iki Plungės. Tai va, tai planas buvo važiuot su antralo užkrauta mašina, bet kad jau taip aplinkybė susidėlioja, tai priėmėm sprendimą, kad važiuojam su savo eiga iki Plungės. Tai iškart man Aro Kalėdas, tas bairis, kai Nikolaiku varė savo kodų. Bet skirtumas tas, kad mes važiuojam su standartiniais amortizatoriais, tai du pusės standartiniai amortizatoriai. Daug kas klausė, žiūrėjau. Tai buvo pakankamai komfortiška, buvo labai garsu, tai vat, šturmaniukas pasirūpino ausiniam ir tada ten... Labai, su podcastais, su kava. Ja, su podcastais, su kava, viskas ok. Dabar yra 2 valandas ryto. Atsiprašau. 3 iki Kelmės. 5 iki adminkės. Nu gal 8. Jinai gyva. Važiuoja savo hodu, man tas testuoja mašiną. Norėjau sakyti, laikykit čiūrikus, bet kai šitą video žiūrės, tai jau bus praėję. Tai mes jau pakeliui, žodžiu. Kaip mums sakė kolegos, welcome to Rally World. Hardcore'as, Max. Krikštelį gerą turėsim. Buvo dar vienas momentas, kurio tikriausiai irgi nepamiršiu ir čia tikriausiai diletanto bėda, klaida. Važiuoju aš savo autostradai, čia jau kažkur už Kauną. Yeah. Ir prisiminiau, kad mes turim stabdžių reguliatorių, kuris nėra visiškai sureguliuotas.
Ir tuščia autostrada, ten vidurnaktis. Paryčiai. Sakau, reikia pasitestuoti. Ir kažkaip aš ten per daug negalvojęs spust tą stabdį. Taip, nu, vyriškai. Iš dušas, vyriškai. Ir poro sekundžių reikalas ir aš matau, kad mašina atsistojo kokių kem penkių, nu, žodžiu, galą visiškai užmetė, kaip su užtrauktų rankiniu. Kojos nutirpo. Tuo metu Armandas, mūsų fotografas, kuris vairavo troliuką, kad aš biškį akis bent jau pailsinčiau, man trinktelio, sako, Matoni, kelkis. Su kas, tu žinai, kaip iš karsto atsikėlės. Yeah. Kas yra? Mantelis apsidūmino. Sku, iš kurios vietos? Iš padangos, sku, nu, tai reiškia, kažkas buvo, tu paskui iš karto, rašyk man, tai kas nutiko. Tai panikos buvo, iš palydinčio personalo. Tuo metu ir autostrada nebe tokį platį pasirodė, tai... Ok, tada reiškia visas balansas į galą, tai prisusukau, atsiraguliavau tada per kelis kilometrus ir viskas buvo super. Vainaudo. Tai žodžiu, tai va toks įdomus nutikimas. Na ir tada mes apie ten pasiekėm Telšius apie pusę, gal šešių, šešias. Kilt buvo planas 7 ryto, tai pamėgojom valandėlę maždaug plus minus. Jo. Ir toks, mes dviesi, nes komanda dar liko nesėti. Atsiguli ir toks, atrodo, tai nei mėgi, nei nemėgi. Nepasakok, žodžiu, tavo žmona sakė, kad net knarkiai. Nu, taip ir buvo. Bet, žodžiu, tai tavo... 5 minučių polsio, maksimum. Ta valandėlė labai mus išgelbėjo. Jo, dušiukas, tada greitai. Atsikėlėm, 7 ryto 30. Išvažiavom iš Telšių. Po 8 šiek tiek jau buvom administraciniai komisijai, ten viskas labai greitai, kaip pirmą kartą, tai net, nu, galvojau, kad ten kažkaip daugiau reikalų bus. Dėrybių maišelis. O žiūrėk, medelis, filmai? Matai, kad aš šitam rally mano seno nuotraukas panaudoju? Senas matonis? Naujas matonis. Dar išveikas mus prižiūri. Angelas Sargas mus kiek padėjo, kiek... Vaikai mano. Finišuokit. Jūs nebespėjus išnekėti su LASFO atstovais, kai mes ten greit supildėm viską, parodėm ir visą. Supildėm ir tada išgazavom susirašinėti. Užsiklėjom tą lipduką pirmą tokią mašiną. Susirašymai sekėsi šiaip labai gerai, kadangi mes turim patirties, nu, ta prasme, logistikai ten tarp tų greičio ruožų, kaip optimaliausiai susidėliot maršrutą. Kad per daug ten ratais nevažinėt, tai viskas sekėsi labai greitai. Per kiek mes? Per 3 valandas kokias sukomandavom? Gal net 2,5, sakyčiau, jo. Tai jau čia su pasikartojimais. Taip. Ir bebaigiant susirašyt. Vienas, ketvirtas greičio ruožas buvo likęs. Ketvirtas greičio ruožas. Gaunam žinutę iš komandos. Sako... Mūsų mechanikiukui miego koma. Mūsų pagrindiniam mechanikui miego koma. Miega kaip meškiukas. 3 paras nemiegojas. Taip, tai žmogus tiesiog 3 paras nemiegojas. Nu, ten gal po 50 minučių kažkas tokio. Visiškai išsekęs yra ir nesikelia. Tai buvo irgi šiek tiek, nu, nežinau, man vidui buvo kažkokia biški panika. Mes jau čia tą sekėm, nes neturėjom ir galvoju, blemba, negi dėl tokio mažmažio, tipo mes prakalsim visą ralį pirmą gyvenime, bet, nu, kažkaip pamatėm atsinino. Pasitikėjom ir, žodžiu, tai techninė komisija užsidarė po 11.15, berods. Jo. O Jessica išvažiavo iš Telšių, kas yra 20 km nuo Plungės, pusę 11. Jo, maždaug, plus minus. Tai, žodžiu, spėjo į paskutinį traukinį, techninį komisijai labai išgyrė mūsų automobiliuką, tai dar kartas dėkui mūsų komandai, ne vienas Racing Team. Čia prašau, Zara. Ką čia darot? Aš jau paglosti norėjau. Mūsų komandos noriu. Tai pirmas pagyrimas buvo gautas iš LASFO techninio eksperto, kuris išrašinėjo ir apžiūrėjo mūsų mašinėlę ruošiant sportinį pasą. Linkėjimai Arnui, nesakė lankai pavyzdiniai. Kai patikrinat mūsų automobilį, gal keli komentarai kokie, kaip sekėsi mums jį paruošti. Automobilis čia yra graži pradžia, viskas daroma techniškai, tvarkingai, įdėti teisingi lankai, pilnos konfigūracijos su papildomų vamzdžių diržam, kad būtų diržai savo aukštyje. Vamzdeliai, laidai, viskas numatyta, bus tuose vietose, kur turi būti, nieko nėra praleista, liko tik tai surinkti iki galo ir pabaigti susitvarkyti dokumentus. Jo, tai
ten buvo labai smagu ir antras momentas buvo smagus, va, kai papasakojo, kad techniniai komisijai prieš 6 valandas baigtą sukrautą automobilį pagyrė visiškai, sakė, top class. Tai, tai žodžiu, ir tada va, susirašėm, tada turėjom 2 valandas pertrauką servizą, ten GoPro laikikliai visokie ir panašiai. Smulkmenos tokios. Pasnei lipdukai. Nu ir ką, ir apsirengiam šalmus savo gražiuosius kombinezonus ir išdūmėm. Išdūmėm, buvo smagu, buvo smagu iki kokio 0,5 kilometro, kai vėlgi diletanto bėdas, klaidas, šturmaniuks. Biški pasimėtė, didmestį plungė. Didmestį, jo. Ten buvo irgi, manau, neišsimiegojimo, išsiblaškimo. Na ir šiaip jau dalys, jo. Tiesiog buvo elementrus dalykas, net nebuvo tripmiteris įjungtas, nebuvo... Žodžiu, situacija, kad mes iš serviso LK0 atsižymėjom, viskas tvarkoj, jau nusiteikimas maks, jau važiuojam. Vienas posūkis prie parduotuvės į dešinę ir tas sakau, man, tai mes paklydom. Yeah. Nes GPS-u negalim naudot, pagal kelio knygą turim važiuot ir... Įvyko, kas įvyko, kuo stoka navarinės, kuo ieškom kelią. Na, žodžiu, bet labai dėkingai, kad mineralį neturime GPS-ų, kurie sektų ir duotų už ten kiekvieną metrą nuklystą baudas. Ja. Nežinau, čia mes galim sakyti tokį informaciją. Čia normalu. Čia ne, viskas tvarkoja. Mes šiaip nuo kelio nenukrypom, mes tiesiog sustojom, pasižiūrėjom pagal telefonų navigacijas, pagal ja. Knygą kelio ir susivedėm, viskas tvarkoja. Na, žodžiu, tai mes turėjom davažiuoti iki žiedą, pasižiūrėjom per Google Maps, okay, ten žiedas, tai gatvelėm davažiavom. Nu tai va, toks buvo šaltas dušas, kad ne viskas čia čiki piki. Kad jau bundam, jau važiuot reikia. Ja, ir patie pirmas greičio ruožas. Nežinau, aš tai asmeniškai visiškai kažkokias įtampos nejaučiau, vat... nepasakyčiau, šiaip nežinau, kodėl toks jausmas, bet man taip nepasirodė, kad mes čia kažkaip taip pirmą kartą. Na. Gal dėl to, kad čia, žinai, N metų šalia to verdi kažkaip. Yeah. Nu ir žodžiu, tai tą pirmą greičio ruožą Vilmantas padėgimą siuntė video, tai va čia dabar matot. Einat, priksiukai, einat. Gazo, man tai gazo. Per anksti statai, nu. Tai atrodė... Iš vidaus greičiau. Iš vidaus gerokai greičiau atrodė. Iš šono, taip, gatvinių režimų, tai vat aš sakiau, kad gali būt, kad mes, kai filmuojam greičio ruožus laršo etapom, tai greičiau važiuojam. Bet žodžiu, man asmeniškai buvo pats pirmas kartas gyvenimas su RVD. Dar ta LSD, kiek daug trumpinių, tai ta blokiruotė žiauriai taip įdomiai veikia, atrodo, kad nu, toks duodi gazą ir taip plaukė tas galas, tai buvo nedrasu. Plius dar tas pirmas, trečias greičio ruožas, toks pakankamai greitas. Su giliais grioviais. Ja, tai pravažiavom. Tada, neblogai pravažiavom. Ja, tada tikrai. Viskas ten sekė palaipsniui, viskas buvo ok, ten jokių baudų, jokių nukrypimų. Antrą praminėm, tada trečią, nu, tą antrą važiavimą pirmo atkirpam 8 sekundės nuo savo laiko, tai reiškia, kad jau greičiau. Trečiam, beje, kolega buvo, kaip ten sakė, finišė, rudų... A, jo, antrą kartą važiavim, rudų triusikų momentas vienas, nes kažkaip man tas labai smagiai važiavo. Sakau smagiai, nes taip ir buvo smagu. Man gal ten tiesiog šone dar nepripratus prie jo vairavimo, nepilnai pasitikint. Buvo tas momentas, kai kelias eina ten, bet mūsų mašina žiūri ten ir galvoju, kaip čia baigsis dabar? 100 kairys 3. Vėžios, Mantelį. Saugau dugną apsaugą. Jo, ramiai, ne, finišuojam. Reikalas buvo tas, kad viskas ten buvo kontroliuojama, tiesiog mes užsidėjom. Labai tokia faina dugno apsauga, kurią rekomendavo mums gytis Telerūnas. Ir kažkaip tai, nu, natūralu, kad važiuojant galiorkai, mes turėjom labai gilės provežas. Ir vienam iš posūkių pamačiau, kad galima rėzint posūkį, nu, tiesiog pataupyt mašinėlę, nebrauk dugnais ir išmeta, taip, galą iš vėžės. Iš vėžės, biškiai užsiskarsam, tai šturmaniukui ten vat, buvo tas... Pabudino gerai, viskas tokoj. Bet buvo viskas... Aš jam netrenkiau. Jeigu būtumėm į kitą pusę, ten būtų griovys didelis, tai ne, viskas ok. Yeah. Finišavom ir viskas, tada nu, ketvirtą atvažiavom. Gerai, kai turim sargą, ne? Labai gerai. Tai
atvažiavom pirmą sekciją, servizas, mašinėlį nieko nepridarėm, viskas buvo gerai. Truputį bėgo tepalas per voštuvų dangtelį. Ai, mums kolegos, kurie važiavo iš paskos į greičių ruožą, sakė, dūmėjai? Jo, dūmėjom. Ir matėsi šiaip iš tikrųjų, kad biški dūmėjom asfaltų važiuojant, o problema buvo ta, kad nuo voštuvų dangtelio lašant kolektoriaus išmetimo apsaugos, tokias metalinės. Nu ir tiesiog dumelis mėlynas. Bet viskas ok, mes pasitikrinom po greičio ruožą, tai viskas tam ok buvo. Ir tai žodžiu, atėjo pirmas servisas. Jo, servisas, pavalgėm, palisėjom. Ir nu ką, ir tada, kai užvalgėm, tada jau pasipylė tokias klaidelės. Jau atėjo ta antra dalis, jau atėjo nuovargio daugiau ir prasidėjo šiaip sunkesnė, nes pirma sekcija buvo tokia ganėtinai atvira ir greita. O antra sekcija buvo Suomijos VRC tipo miškai. Na tai žodžiu, pavalgėm, išvažiavom ir man atrodo penktam mane, nu, antros sekcijos, aš neatsimenu, kur mes baudų prisirinkom. Tai žodžiu, prisirinkom 30 sekundžių baudų už tai, kad kaip ten... Ten buvo taip, kad mes startavom paskui mūsų draugus... Dervinską, Aurimą. Dervinską, ir ten buvo tas labai siauras, kurių... Mes šiaip tam greičio ruožiai, ten buvo trys mašinos nusirašusios, tai jis buvo ketvirta mašina, nes jis prieš mus nusirašė. 50, dešinys 5, rami. Vėl, ai. Jo, sakau. Rami, ok. Dervinskas. Gerai, rami, važiuojam. Dabar super lietui, matai, kas čia darosi? Neliek, vapšė, turim finišuot. 50, dešinys pamečiau stamuškę. Mes atvažiavom į sekančio greičio ruožo LK ir irgi naujokų klaida tai, kad bandėm sekti, nu, nesekėm tiek daug laiko, kiek sekėm mašiną prieš save. Žinom, kad tas BMS'as prieš mus, tai mes stojam paskui ir viskas ramiai galva. Ir kadangi jis nusirašė, man išsimušė visas tas algoritmas galvoj ir dabar aš galvoju, ar mes paskubėjom ar pavėlavom, nes man bandė aiškinti, kad vienas mažiau baudžiamas, kitas labiau, bet viskas baigės taip. Pirmą kartą paskubėjom. Ir tada į regrupą irgi paskubėjom irgi, nes 10 sekundžių užskubėjimą, užvėlavimą daugiau. Nu tai žodžiu, tai va čia tokie apsiskaičiavimai, tai... Į regrupę gavau velnių prie visų lenktynininkų, nes sustojom į regrupą, su Mantu ilsimės, geriam vandenį, girdim, 67-as! Ir dar visas Lasfo Hebra atvažiavo, visi ralio organizatoriai, direktoriai, aš pakeliu, gal mes, bėgte pas teisėją. Sako, o, ir girdžiu, o, fiksai, nu, kas čia buvo, tai man pirštukų pariminė antros klasės matematiką, kiek bus prie 12 minučių, prie 17 minučių. Sako, čia, aišnas, sako, čia dėl to, kad jūs nepyktumėt ir nesiskundinė. Mūsų tos dienos mes su Mantu sakėm, kad mūsų tradicinis klausimas buvo, čia durnas klausimas, bet, ir mes ten visų turėjom daug tokių. Na tai žodžiu, tai va tokios klaidelės. 30 sekundžių. Ir va kalbant apie tą 5-7 greičio ruožą, tai mūsų jau servizo metu prie nulinis ekipažas, tai dėkui jiem ir sakė Hebra, pasisaugokit, nes ten nu, visiškas kapininas bus, ten žiauriai sudėtingas ruožas. Ja. Ir kai tik tai startavom, tai mes pamatėm, ten pravažiavus pusę kilometro jau pamatėm, kad žiūrovai stabdo. Rodo stabdyti. Mm. Tai, jo, nu, kaip ir sakyt, ten 3 plus Aurimas buvo 4 automobiliai. Ir, jo, nu, tada supratom, kad jau biški reikia nusimest. Nepaisant to, aš visai manyčiau, kad neblogai pralekiam. Šiaip žiūrėjau laikus, tai antras buvo gerokai geresnis, kai jau buvo ištamtos mašinėlės. Tai žodžiu, tai vat, antra sekcija, tai tikrai nustebina, labai smagus greičio ruožai. Tokie miške susukti pakankamai. Siauri. Tie šikanai labai tokie, nu, nebe tie, kur taip, žinai, ten trikantukai tokie. Bet feitechas ten atidirbo, eina savo. Jo. Tai, nu ir ką, ir tada liekiam link finišo, ne? 6-8, tai 8 suvažiavom. 8 finišė labai nuoširdžiai išsirėkėm su Manteliu už tos mėnesius pasiruošimo. Tiek man fiziškai buvo daug darbo įdėta, tiek man su Hebra prie mašinos ir kažkaip visos tas emocijos sprogo. Tiesiog neteisėjai sako, mes girdim iš toli, kaip jūs reikėt atvažiuodamis, kas yra. 150 finiš. Pirli. Yes, boy. Skum, nieko, švenčiam pirmą finišą. Tai labai apsidžiaugiam, važiuojam atgal, tiesiog atsidarė langus, vedinomės ir buvo nuostabu. Ir va tada irgi su Mantu kalbėjom, kad velnės kažkaip viskas, nu, tikrai
keista, bet atrodo trečias sezonas kažkur tai važiuojamas. Na, čia yra tas, ta taisyklė, kai kuo arčiau svajonė, tuo mažiau jinai svajonė. Šitą man tą frazę buvo išsakyta mašinai. Tai, jo, kai jau atrodo, kad jau čia pat prieš metus, jeigu būtų kas nors pasakęs, kad važiuosim su taip gerai paruošta mašinėlė, tai būtum nepatikėjęs. Su tokia komanda visa. Taip, tai... Tai žodžiu, vat, atvažiavom į finišą, viskas super duper buvo. Ne karšta, normaliai, viskas. Mašina puikiai veikia. Atlaikė, jo. Komanda super dirbo kaip laikrodukas, mes tikrai jautėmės su Mantu, ypač per susirašymą. Friteho palapinė buvo. Friteho palapinė ir stendas ir bus jisai gal ir kitose lenktynėse mūsų, tai jeigu norėsit, pats Tomas kažkur atvarys, tikrai dar sakė, apsilankys ralyje, tai pakonsultuos, o šiaip tai mūsų nuoldas kodas Rally Freaks veikia visą sezoną. Vat, ir juodupė. Juodupė, jo, tai lieka čia, nežinau, kada išleisim šitą video, tai lieka, nu, kiek čia, dvi savaitės kokios iki juodupės. Savaitė po Kelmės bus, kitą savaitgalį. Ten, aš manau, turėtų būti dar fainiau. Sako, ten greičio ruožai smagesni. Jo, jie platesni, mes jau gal irgi būsim po testų kokiam automoto parke. Mhm. Faktas, kad nereikia čia užsigazuot labai. Oi, tikrai ne. Mūsų tylus tikslas su Mantu buvo, be to garsaus tikslo, kad finišuot, kas buvo savaime suprantama, eik tu savo, kiek čia jau priskrido, viskas, baigiam video. Tylus faktas buvo, kad garsiai sakėm finišuojam, tyliai sakėm, kad norim finišuoti aukščiau negu mūsų startinis numeris, kuris buvo 67. Ir šiaip tai įvykdėm su kaupu, sakyčiau, nes šiaip vat, tik taip pats sėdėdamas už vairą supratau, kodėl vat, kai kurie lenktynininkai, kai Latšą filmuojam, sako, kad neseka laikų. Tai, mes nesekėm visą dieną laikų. Nesekėm laikų dėl to, nu, kad tiesiog nu, nekiltų ten durnų pagundų kažką įrodyti, atkirpinėti sekundės ir panašiai. Tai tik atvažiavus į servizą, komanda pasakė, kad kiek ten pakilom per... 49 buvom. Jo. Iš 70 su virš startavusiu. Šiam 7 startavom, kiam 9 atvažiavom į servizą. Su 30 sekundžių baudų. Jo. Ne, tai servizą mes atvažiavom kem pirmi, man atrodo. Jo, kem pirmi. Ai, koks skirtumas. Jo. Na, žodžiu, bet galų gale, tai klasį likom ten prieš paskutiniai. Nu, bet ne paskutiniai. Bendroji reikiuoti ten gal kokie 10 nuo galo. Zara. Bet tai va, tai šiaip, nu, planas įvykdytas su kaupu, mašinėlė atlaikė, viskas ok, mes labai kliurku... Nepridarėm, be jokio įbrėžimo grįžom. Visiškai. Tai ką, tai mes dabar kviečiam jūs žiūrėti geriausių onboardų vietų. Mm. Bus tikrai nemažai jų. Tada kviečiam žiūrėti ir iš šono vaizdus. Kiek ten mes esam prisifilmavę komandos ir visi operatoriai. Ir ką? Ačiū visiems už labai daug žinučių. Mes per tą savaitgalį su Mantu net nespėjom atrašinėti, bet Freaksų tiek Facebook'e, tiek Instagram'e, tiek po nuotraukom. Nu, tikrai šimtai žinučių buvo ir visiems labai ačiū. Jautėm tą palaikymą, tiesiog fiziškai nespėjom atrašyti visiems. Tai dabar grupiškai padėkojom. Dėkojom šeimom, kurie suprato ir išleido, ne Mantai? Tau labiausiai. O taip. Tada dėkojom Fritechui, 7bet'ui ir Dalautai, kad patikėjo mumis, kad draugauja ir toliau. Ne, naujieną... Taip, žodžiu, desertui. Va. Negaliu atsistoti, nes nebetilpsiu į kadrą. Daug kas rašėt, kada bus meršas. Tai džemperiai, pagaliau. Maikės, komandos maikės su remėjais, paprastos maikės fanų. Taip. Išsirinkit, ką norit, baltas, juodas. Ačiū Gimžai Artworks, kuris padarė dizainus. Pirkdami šitos aprangas, jūs tiesiog prisidėsit prie mūsų viso projekto, tiek mineralio, tiek A lygos filmavimų mūsų. Jeigu jums patinka, ką mes darom, jeigu patinka mūsų gazacija, klevų, tai welcome. Apsirenkit, gražiai atrodysit ir tuo pačiu prisidėsit. Ja, šiaip tai, nu, kokybė tai max, tai stengiamės daryti, nedaryti bet kaip, o daryti geriausiai, tai... Toks mūsų moto. Žodžiu. Viskas, ačiū tai visiems. Lėkit, dar video nesibaigė, lėkit žiūrėti ant bordų ir kitų iš išorės video, o mes varom daužyti odų ir žiūrėti ant ko čia Zara loja. Ja. Peace.
check, sound check. Antras greičio ruožas. Kaip kalėdos pasisveikimas. Pirmam nebuvot, pirmam su Manteliu intimiai pabuvom. Gal ir gerai, kad nebuvot, nes finiše būtų sprogusios kolonėlės. Gerali Friks oro linijas, ačiū, kad važiuojate kartu su mumis. Labą dieną. Nu, atvažiavom iki jūsų. Dar tikimės atvažiuot kartelį. Gerai. 150, kairys 4-2. Kairys 3 per trampliną. Ramiai, Mantelė, neįsigazuot. 70. Gerai. Kairys 5 į dešinį 4. Čia kairys 5 į finišas, viskas. Kairys 5 į dešinį 4, stop. Pats savęs ten užkis susibalambut nuo. Tai kur finišas? Sorry, biškį užmėgęs buvo. Palauk, brodis berniukas, kur sustoti, kur mažesnis vėžios. Šimtas kairys 3, vėžios Manteliu. Saugau dugną apsaugą. Jo, ramiai, ne, finišuojam. Rudų triusikų momentų buvo pirmas. Kai. Buvo, pripažinsiu. Biškis susibalamutinai. Viskas kontroliuojama. Gerai. Kaip pasakysi, cerė? Tu čia holų važiavau. O, geras. Dešinys 4. Į kairį 6 per trampliną čia. 70, stop, šikanas iš kairės. Čia bus šikanas iš kairės, stabdom savo žiūrį. Ramiai. Iš kairės? Ramiai. 150, dešinys 4. Vėžios atsargiai. Dešinys 4. Šumolis. 30, kairys 3. 100. Dešinys 2 čia. Čia dešinys 2. 150. Kairys 4, 50. Dabar ramiai. Po pietų kubiškį busim apkerpė. Jep. Prisibūdinam, o čia bus čia į kalną atsimenu. Aha. Kad neprisidaryt reikalų. Kurių mums visiškai nereikia. O, žiūrėjau, 2-7, bet vienas paskui kitą. Draugiškai. Čia kai apsikeitam dabar. 200, kairys 2, 50. Kres. Aha. Stodik. Auč. Eik tu na. Tu turnas, 3 mašinos, kiek čia 4 nusibaldavoja. Stojam. 50. Dešinys 5. Gerai. Kairys 1, 150 finish. Sorry, praleidau. Mano klaida. Vadį. Labai atsiprašau. Kur čia? Dešinys 5 buvo. Na tai būtų. Dešinys 5, stop. Viskas gerai, praminam visi. Jo. Tik ne savo laiku. Bet mokomės. Kiek darbus ir staškius tam? Matysim. Biškį oro gal norėtumėt? O, aha. Ačiū. Visada prašau. Koks jis geras šiandien? Visada man turi. Visada. Yeah. Čia. Kairys vienas. Į dešinį vieną. Į du. Kari. LSD, ačiū. Už tai mes pinigus mokėjom. Kairys vienas. Kairys vienas, 300. Puikiai. Čia 300. Dėl to, kad vėliava buvo. Šumolis, Mantelė. Kaip neskaniai šitą suvartę. Geras, žinot, vyriškai. Kohonės.
rūkščiai, ne? Grande, kohonės, kas čia per ramščiai? Nebūtumėm turėję LSD, būtumėm jau kukavę tenai. Seneliumbai. Šiaip labai didžiuojas tavim. Ačiū, ar savim žinok irgi. Koks tu kartais būni. Ir Rally Freaks kolektyvui liko vienas greičių ruožas. Su Rainieru skrendam. Čia dabar atsimini tą stotelę. Jep. Tai prieš ją mums į dešinę. Aš jums net už tokį gerą važiavimą oro duosiu. Nes jūs buvot šaunuolytis, 3000. Ir... Pirmą kartą rūčką panaudojom. Mačiau, mačiau. Čia dešinė? Kut tą pumą važiuoju? Ai, dabar jau čia į dešinę, ne? Mantai. Laurinai. Na jau. Kokia tai nuteikėlė atsiradus, ne? Šviesa tunelio gale matyti vienokai. O, velniai. Ar mes labai norim pasidulkinti? Nego. Nu kaip? Nu kaip? Visą dieną jau tą užsiemam. Ką pas mus temperatūros rodo, viskas tarkelė. Tarkelė Jessica yra tiesiog mergina. Iš didžiosios. Kauno rajono, verta milijono. Čia bus bre, pa, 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 400, stop, tada šikanas iškaipės. Uodai, uodai, užknisa juodai. Nebendravo aš mane. Patiko mano galvoje. Tu per linksmas kažkaip. O ko čia liūdėt? Vėl kažką pridirbu? Prie 4.7 dėkit. Vėluoja minutę? Nu va. Ačiū. Fuck. Nu ką. Reikės kartuoti matematikos kursą. Daugybos lentelę kartuosimas. Ei, tas grybas. Nu, bet tikrai pripažink. Tai aš neneigiu. 4.7 kiek? Nu, 24.17. Aš suskaičiau KM2. Oho. Man labas tėtis. Įrašytis visas tavo antras filas. Nu, gerai. Nieka, mokomės. Taigi, treniruotė, kaip ten? Taip. Nesiparinam. Oi, ne. Vis tiek pirmi nebūsim. Na, paskutinį irgi. Nors. Vaik. Mes savo tikslą pasiekėm startinę... Upsi deizi. Pavargau. O čia tik išvada, išsimiegot ir pasikartot daugybos lentelę. Uh-huh. Ir geografija. Yeah. Yra momentas, nieko nesakau. Čia dar spėsim alaus nuvažiuoti. 400 stop, šikanas iš kairės. Šimtas tramplin, 120. Šimtas dvidešimt, stop, šikanas iš dešinės. Bus išarta gerai. Šikanas iš dešinės. O, nice. Šimtas. Dešinys 5-4. Į kairį 6. Čia kairį 6. Į dešinį 6. 150. Kairys 6. 80. Kairį 6. Į dešinį 5. Į kairį 4 ilgas. 20, dešinys 3. 100, stop, dešinys 3. Į kairį 2. Pakartok. Stop, dešinys 3. Į kairį 2. 20, dešinys 4. Wow. O, sorry, Jessica. 100, kairys 5. Į dešinį 5. 50, stop, šikanas dešinė, šikanas iš dešinės. 40, dešinys 4, 50, kairys 3, 60,
Čia, kairys 3, 60, au. Tramplin 30, kairys 5. Čia, 150. Dešinys 5. Dešinys 5, į kairį 5. Į dešinį 4. 50, dešinys 5. Kairys 1, kairys 1, kairys 1. 150 finish. Pirli, pirli. Oh! Yes, boy. Su apsiskaičiavimas. Su viskuo. Su failais. Laimė? Parašyta ralio durnelį. Ralio durnelį gi užklijuota, Rally Freaks. Ne. Kaip aš to kairio vieno vis... Prantu irgi, žinau. Asilas. Tu iš visą kai dešnys 5, tai kurioje tu vietoj dešnys 5? Tu čia man pridiktavai nesąmonę. Nu. Vėl važiavau su šito čiahulu. 5 sekundės likus, pamačiau. Gerai. Bet nesutrukdė. Ai, nu. A jeigu tu bet koks pilva braukės, tu durnas. Oi, vargščiai, atsiprašom. Bet šaunuolė mūsų mažylė. Na, jau reikia siekti namo keliu. Tai kiek, kokią minutę prisirinkam, ne? Nu, bus. Kad per gerai nebūtų. Jep. Ai, gerai. Ai, gerai, šaunuolė. Automatiniai langai. Skiščią neturim. Nors palauk, kažkas tai kažką tai purškit. Kvapas yra. A kur tas kvapas? Į saloną jaučiu varą. Nebėga liktis ant kojo. Bet kvapą jauti? Obolių. Aba, nakti pusė 4. Šiaip nedurnas tavo šturmanas. Gerai, susigaudom, kur esam. Užlikinis. Uli, pažiūrėjom. Ujoj. Smagiai. Gerai, viskas, ačiū. Susitiksim. Kažkada.